Išmanusis sonaras Deeper Chir Plus. Žvejybos ateitis prasideda dabar. deepersonar.com. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Sveiki žvėjai, sunki čia mūsų savaitėlė, ši bandom su Algiu vis kažkokią tai žuvį sumedžioti. Tie orai tokie dar visgi tokie kaip ir vasariniai, nerudeniniai, noris jau ir plėšrūnus gaudyti, kaip ir rugsėjais į antrą pusę persivertė, tačiau vasariški orai mus lydi. Toks universalus masalas bus ir ešeriam, ir jeigu ešerys tai kirs geras, lydeka tikrai gali čia įsisekti. O dabar kažkoks tikėjimas atsirado va šitų masalų. Šitų žolė. Jau galvojau, turiu. Taktika tai čia labai paprasta. Plauki, ieškai mailiaus ir gaudai. Ir po teisybėj tai nežinau, šiuo metu laiku, va tokiu turnai, kai pasikeitė taip stipriai oras, kur ta žuvis stovės. Čia jau reiks pasitelkti aparatūrą. Aišku, prie krašto tikrai netupės, o gal kaip tik žolės bus sulindę, vėl nežino. Kažkaip aš tikiu, kad jie tokie vis tiek glausis kažkur tai nuo to vėjo prie vandeninių kalniukų. Klasikinis toks būdas, bandau nuo 5 metrų. Šis ežeras yra gilus. Tai nevengsiu ir iki 9 metrų nusileisti, nes gali ir ten būti truputėlį nuo vėjo pasislinkusios žuvis. Šią savaitę mes, kai filmuojame dabar laidą, buvome jau vieną kartą išvykę į vieną ežerą pabandyti twitchingu, pagaudyti lydekas. Tikrai stengiamės, atmojavom visą dieną. Pažiūrėkite trumpą reportažėlį, kaip mums sekėsi gaudyti lydekas twitchingu. Ir visgi dar šilta. Nu, žiūrim trumpą reportažą.
Twitch'as laukia wobleriai ir pagaliau plėšrūnai. Na, visi šiuo metu grybauja, nes baravykų pilni miškai ir daug kas, mačiau, metė meškerės į šoną, vaikščiosi po mišką su kašikais. Na, mes kažkaip nusprendėme su Algiu, kad bala nematė tų grybų, norisi pagauti pagaliau rudeninę lydeką ir dar šiais metais negaudytų būdų, tai twitchingu. Čia dabar rešeriukas buvo. Po pakėtų. Tikėjausi lydekų. Pirmas rešerys užkiba. O to, kas čia per cirkai. Kažkoks rešerių būrelis. Nu, šitas wobleris tai yra iš tikrųjų tiek universalus, kad net mato tokio nedidelė rešeriukai. 10 kas čia. 110 kerta. Tik daina. Ir mačiau, kad dar atsivijo pulkelis. Nu gerai, padaužau ešerių. Geresnis truputėlį. 5 metimai, 3 ešeriai. Ne, 4 metimai, 3 ešeriai. Žavi. Šitas mane reikalas visą. Kur mažiukai, ten ir dideli. Nieko. Nu, šitas masalas manęs niekad nenuvilė, jo labai geras standartas ir aš nežinau, ką ten japonai pabūrė, nes nu, kad tu čia išvažiuoti, tai nepamenu. Gerai. Čia kažkaip tai su tais ešeriukais šiandien truputėlį užsižaidžiau. Ir antras pasirinkimas buvo savęs apgūdinėjimas, toks dėjau patį mažiausią praktiškai, kokį turiu, tai lydekas, bet mintise įtariau ešerio norėjau. Gerai, reiktų truputėlį padidint masalą ir gal kažkokį agresyvesnį apskritai, va. O, kardinaliai pabandom viską, nuo natūralių iki piktų spalvų. Čia orbitas 130-ukas, tai nu, dabar tai jau tikrai. Nors, patikėkit manim, ešeriai drąsiai kala ir tokio dydžio wobleris, jokių problemų. Nedidelė, bet pirma. Pa. Kalbant apie masalus, pas mane čia yra dėžutėje japoniški praktiškai wobleriai, tik tai spantūnas 21 yra.
ne japoniškas, tačiau žiūrint į šitas mano dėžutes, tai aš, kaip sakoma, labiau esu mylėtojas gumos ir gaudau labiau su silikoniniais masalais ir labai atsakingai renkuosi voblerius, nes tai yra pakankamai ir brangus malonumas susikomplektuoti daug voblerių, tai ne silikonis, visgi ne guma, ten vesino gumų prisiverti į kalną, tenais tai vis tiek viena guma ten euras apieikom, o čianais vis tiek virš 20 eurų, tai yra skirtumas didelis ir reikia labai atsakingai ir iš ilgos praktikos eigos pasirinkti, kokiais vobleriais gaudyti, nes kiekvienas gamintojas turi savo specifiką, kiekvieno gamintojo galbūt ir modelis turi savo specifiką, kokiu metu laiku jį naudoti, kokiuose gyliuose, prie kokio žuvies aktyvumo ir pavyzdžiui, nu, apie šiandieną, jeigu kalbant, tai ir algių užkibo ant orbito, vat, tokio nediduko, sąlyginai voblerio, 110, manant megabaso, 110 ir ant orbito irgi. Bent jau prie šiandieninio žuvies aktyvumo šitie modeliai tiko dėl to, kad, na, jie turi tokius smulkius judesiukus, labai stipriai iš šono nelaksta, aišku, tu jį gali ten voštelt, jis ten šoks gal, bet šiandien twitchinant reikėjo taip nei agresyviai, nei neagresyviai, tik kultūringas per pusę, su šiek tiek tokiom nedidelėm pauzėm. Tai bent jau šitaip dar domėjosi ir vat šitaip žvėjojant, šitie trys modeliai, šitie du modeliai skirtingi, tai Orbito Zibaito ir Megabaso autentas, tiko. Na ir spalvinimas, tai čia velnės žino, šiandieną matomai čia spalva ne tiek žaidė, kiek kaip pataikysi prie nosės lydekai, kaip pasiseks, nes tos lydekos iš esmės buvo neaktyvės, ešeriukai dar iš ryto buvo aktyvesni, tačiau ir tie po to užsirišo. Na, toks oras, matomai, tai ta dar rudeninė žuklė tik tais prasidės, nes oras, kaip ir minėjau, man tai truputėlį rugpjūčio galą primenantis, o ne rugsėjo vidurį, tai nieko tokio, čia kai atšals, lydekos tikrai suaktyvės, pajus, kad jau artėja žiema, tai jo šiandien duos dar mum programų. Tai norint taip gaudyt pusiau aktyviai, tai va to, šitie modeliai yra tinkantis. Jei norite šiek tiek lydeką iškrutinti ir gaudyti didesniais mostais, judesiais, kad didesnį apgaudyti plotą, tai va tinka šitie du vobleriai tikrai labai faini ir yra ne vieną kartą ištraukę iš sudėtingų situacijų. Šiandien jie netiko visiškai čionais, visiškai nei vieno barkštelimo, šiandien apskritai labai mažai kas tiko, tačiau esame daug tikrai su Algiu pritraukę ant šitų modelių lydekų, tokie vaikštai jie platesni yra, kaip orbitas, tai pavyzdžiui, toksai kaip aptakus, kaip kulka, tai šitas toks truputėlį plokščias ir visiškai kitas jo ir liežuvio forma kita ir jis toks, pum, tokius duoda judesius į šoną, vangesnius, lėtesnius, tai vat čia prie pavasarinės žuklės labai man, vat pavasarinė žuklėje labai tikdavo. Rudenį aišku irgi tiks, niekur nesidės dar, tas ruduo tik prasideda. Na ir jau kai visiškai atšals ir bus jau nemalonu sėdėti valtyje, tik tais rimti žvėjai ir ištikimi lieka. Prasideda didieji tai Megabaso Katana arba Zibaito orbitai, kurie yra vangesni. Ir pavyzdžiui, su šitu orbitu, tai nežinau, užmesti galima 130 čianais yra suspendingas, tai truktelt galima, vėl nežino, kiek skrenda. Jeigu pavėjai, tai tiek net nereikia iš tikrųjų mesti, nes Twitch'as nereikalauja didelio tolimo metimo, nu nebent pavasarį gaudant labai sėklį ir kai lydekos priekrantis visiškai zonoje sėdi ten metro ar pusantro gylį ir norint pagauti didelę lydeką, reikia labai tyliai atplaukti. Ir jau benzininis net variklis netinka, arba irklai, arba elektrinis ant priekio variklis ir reikalingas labai tolimas metimas. Tai šits daiktas geras, tačiau jisai velnės pakankamai neblogai užnerė. Dėl to alternatyva dar yra. Dar jisai laukia savo minutės, gal net visos valandos, ne minutės, kada pavasarį aš daugiau su juo gaudysiu, arba kokiuose nors Latvijos sekliuose ežeruose, kur metras gylis, tai va, jie irgi skrenda žvėriškai gerai.
jie yra sinkingai, taip kad reiktų greitai sukti, negalima duoti atsipalaiduoti. Tokių vat keletas įmonių, tai Megabaso, Duo, Zipbaito, aš taip kruopščiai per visą savo gyvenimėlį ir pasirinkęs dėžutę. Dar man šiek tiek naujienos yra Pantūnas, po truputį pradedu domėtis, šiandien keletą metimų padariau. Tai visada naują masalą bandau tada, kada geras kibimas, kad juo nenusivilti. Nes kai nekimba, tai gali labai ilgai ir toli padėti po to į dėžutę. Aš esu gerai prisiklausęs geros nuomonės, atsiliepimų, kad pagauna, bet tam reikia, aišku, tikras spalvas, reikia, kad patartų ir draugai, o ne aklai eiti pulti arba pardavėjai, kurie dirba parduotuvėse, pasikonsultuoti, jeigu jais pasitikite, aišku, nes būna visokių, tai ir pardavėjų fokusininkų, kad tik tai stumti kokį nors likutį, tai irgi reikia turėti galvą ant pečių ir nepulti, aklai pasitikėti. Na, tačiau tenais vis tiek dirba profesionalai, žvėjai, kurie daug žvėjoja, daug meluoja, juokauju. Visi mes žvėjai šiek tiek mėgstame padidinti tas žuvis ir kiekius. Taip kad japoniškas wobleris man kažkaip tai jo technologiškai tiksliai spręsti visi dalykai, tiek ir metimas, tiek ir jo elgsena vandenyje, daro įspūdį ir aš jau nežinau, kiek metų gaudau. Pradėjau nuo Megabaso, po to Duo ir taip ir važiuoju per kitas visokias firmeles ir kažkas patarė, tvičintojai, kurie daugiau gaudo su wobleriais, sako, va, Saulio, atkreip dėmesį šito modelio, šitos įmonės, va, šitas spalva, aš pagaunu 10 skirtingų ežerų visada. Tai toks iškart gulas į mano dėžutę. Tai taip per ilgą laiko tarpą šitokia komplektacija ir įvyko, taip kad čia neguma, kaip sakau, reikia rengtis atsakingai, kruopščiai, pasiklausinėjant, nes, nu, kam bereikalingai mėtyti pinigus. Iš tikrųjų reikia rizikuoti ir stotis arčiau visiškai žolių, kad ir ten tankumynas ir rizikuoti pataikyti kažkokį tarpelį. Tik tokiu būdu šiandieną iššauna iš tų žolių, kad ir nedidelės lydekaitės. Bet, nu, abi pagavau iš tokios vietos. Reiškia, jos tupi ten žolinė ir kažkaip tai nelabai aktyvios, neišėjusios pasimaitinti, nors smailių šia pakankamai yra nemažai ir tie šeriukai šiandien aktyvus yra ir matos net pavėjo tą mailių. Galvojau gal lydekaitės vaikų, bet ne, nevelnio. Ešeriukai nečiapsi, bet iš apačios patakuoja mailių ir jie tik mailių šia tik pasižiūrė. Dydis galėtų būti gražesnės, bet vis kažkoks judesys yra. Nėra taip beviltiškai, kad čia plaktumėm vandenį ir galvotumėm apie namus. Judesys yra ir dažnai būna, kad diena sukyla, suaktyvėja lydekos. Oras, tai galiu pasakyti, visiškai idealus yra. Net negalėčiau prisikabinti prie ko. Galėtų būti gal vėsiau, gal jos aktyvesnės dar būtų. Vanduo šiek tiek atvėsęs, bent jau kokių 12 laipsnių. 12 vanduo būtų, 12 oro arba 14 būtų. Visiškai jau toks jau rugsėjas tikras. Na, kaip matėte, tikrai nieko gero per daug neišspaudėme. Dar plėšrūnai matomai lydekos kažkur tai pasislėpusios, neaktyvios. Šiandien vėl kartojame ir šį kartą jau ne wobleriai, ne twitchingas, o gumos. Ir iš tikrųjų net nežinau, kas dabar dedasi žuvų galvoje, nes šiandieną oro temperatūra persivertė, kai mes šitą laidą filmuojame. Vakar buvo 25, šiandieną 13 laipsnių. Labai taip. O apsirengęs kaip rudinį. O, opa. Opa, penkiais sluoksniais. Vėjas pučia šiandieną prognozuoja net iki 10 metrų. Tai įsidėjau ir lydekai meškerės, ir ešeriui, ešeriams gaudyti. Spiningus, nu toks oras nelabai ešerinis, kietas jaučiasi. Gal krūtins. Šiandien, aš galvoju, irgi bus. Arba visiškai baranka, arba kažką iškrapštysime.
Ir dar plius, mūsų bičiulis Erikas Neviera iš Velkiautojų klubo Kupiškyje sėdi jau nuo antradienio. Šiandieną mes žvejojame yra ketvirtadienis. Tai sėdi nuo antradienio su apskrita baranka kol kas. Galvojame važiuoti į Kupiškį pas jį prisijungti prie velkiavimo, tačiau sakė, ne vyrai, dar ne metas. Trumpai jam perduodam reportažą, tegu jisai pats papasakoja, kaip jam sekasi, ką čia aš už jį šnekėsiu. Keliamės į Kupiškio marias. Sveiki žvėjai, labas Sauliau. Taip, man už nugaros, tiksliau iš dešinės gal labiau yra Kupiškio marios, iš kairės yra Kupiškėnų Starkienas, tai yra tokia vietelė, kur aš visada atvažiuoju, kai planuoju kažkokias į savo kelionės į, tarkim, Starkinės žvejybas, tai yra šiuo atveju Kupiškiai labai patogi vieta apsistoti, namukai, čia yra toks mažesnis, mažiausias namukas, kas yra, bet yra prie plaukėlėje, tai būtent toj prie plaukėlėje aš dabar čia ir prisišvartavęs ir kalbuosiu su jomis. Kupiškio marios, iš tikrųjų, mistiškas telkinys, yra daug žuvies, teko nemažai matyti žuvies ir aš čia jos visada daug matau. Kaip taisyklė, aš čia atvažiuoju ne vienai dienai, o tarkim trim, keturiom galbūt ir dviem, trim nakvynim. Nes starkis yra tokia žuvis, kad gali aišku ir per vieną dieną pagauti, bet gali būti taip, kad kaip ir man dažniausiai būdavo pernai prisimenant, tai pasigaudavo vos ne į, tarkim, atvykimo galą, ta prasme, į antrą, trečią ar ketvirtas dienas, tarkim. Atvažiavau antradienį, dabar jau šeštadienis ir galiu pasakyti, kad Kupiškio marios dabar tylios, visiškai tylios, ta prasme, ramios, žuvų yra, bet veiksmo jokio. O mes buvome čia trys žvejai, trys velkiaujantys žvejai, vienas iš jų pabandė paeksperimentuoti džigaujant buvo kelios žuvelės, bet visos ant legalumo ir dar netgi mažesnės negu legalumo riba. O velkiaujant, tai man vienam pavyko pagauti 49 cm starkiuką. Jūs dabar va, tai matote, tai buvo žinomoj visoje vietoje, kur kelias yra povandeninis kelias, tarkim, yra didžiulė duobė. Tai teko tenais prasitemti masalus ir grinai rankoje, laikant kotą, gauti smūgį tokį labai neaišku, jisai labai buvo labai visiškai toksai vangus ir netgi sunku buvo suprasti, ar čia dugnas, ar čia kibimas. Tai va, visada čia dirbdavo taktikos, tarkim, kad aš plaukiau visada palei vagą. Vaga visada duodavo žuvies pernai, nes šį kartą aš buvau pirmą kartą buvau Kupiškio mariose ir šiais metais, ta prasme, ir ta taktika jau nebedirbu. O jeigu pasidalinti, tarkim, kas veikdavo, tai iš tikrųjų aš labai mėgstu minau tipo vovlerius, tai yra pailgus, nekrenkus. Kažkaip tai man su krenkais nepavyksta starkių žvejyboje susidraugauti, yra žmonių, kurie sėkmingai jais gaudo ir be jų starkių žvejybos neįsivaizduoja. O čia, tarkim, jeigu kažkas tai tikisi, laukia kažkokių tai rekomendacijų, tai iš tikrųjų siūlyčiau pradėti nuo kontrastingų baltų kūnelių ir visais atspalviais, tarkim, kontrastingų voblerių, starkis šiandien jos mėgsta tokius. Netekdavo pagauti ant tamsesnių, teko išbandyti įvairius su blizgučiais, su viskuom, bet balto dugno vobleriai, kaip sakant, o kas išpaišyta, tai geriausiai dirbdavo, tarkim, ar tai juoda, ar tai raudona galva, ar tai perlo motina, tarkim, visus reikia pabandyti pratraukti kaip taisyklė. Siūlomas dydis būtų apie 13 cm. Tai yra pats tas starkiui, tarkim, normaliam, netgi 49 cm starkis, jisai nesibaimina 13 cm, va tas irgi buvo pagautas su tai to pačiu 13 cm vobleriu. Išbandyta buvo daug kas, mes, kaip sakiau, plaukėm 3 žvejai, 4 dienas, principus skaityti, 3 žvejai 3 dienas ir 2 žvejai 4 dienas plaukėm. Tai va, tai buvo įvairūs brendai, įvairūs gamintojai, ir tie patys Rapala, ir tie patys Stormai, ir tie patys Bomberiai, Banditai, Cotton Cordelis, tarkim, jokio stuktelėjimo, tik tai tas į vakarą vienas kibimas, kur buvo, aš dabar bijau sunos, gal kokia 6 vakare, bet jau buvo apytamsų. Ir tuo visiems žinomu, kaip sakant, tuo keliu iš ilgai plaukiau ir iš pietinės pusės ir ten sekė kibimas, nes matėsi,
Būna, kad ant pakėlimų, va, tarkim, to kelio dažnai stovi starkiai. Tenka daužant dugną pratemti masalus ir vis vien kažkaip tai privengia. Va dabar taip ir buvo, ta prasme, kad, nu, atrodo, viską padarai, netgi, kaip Evaldas sakė, Kupiškėno starkėno čia šeimininkas, kaip minėjo, sakė, ir bandė paarti, stipriai prarado netgi 3 voblerius, bandydamas jos pabudinti galbūt iš miego, bet tai nepadėjo. Nu, aš paprašiau, jisai po to prisijungs, papasakos savo įspūdžius, nes jisai čia, kaip sakant, ant kranto gyvena, gali pažvejoti bet kada, bet, kiek žinau, bendrai jo irgi kol kas atsiliepimai, kad šiemet Kupiškio marios stilios. Kai kas yra žmonių, kurie kalba, kad yra jos nurinktos, tarkim, čia grina nesąmonė yra. Čia daugiau kalba tie, kurie prie kompiuterio galbūt sėdi ir nori pašnekėti, bet realiai žvejojant matosi, ta žuvis visa yra. Ir jeigu būtų nurinktos, tarkim, didėjai starkiai arba kažkokia, tarkim, didesnė dalis, tai nebūtų, kaip sakant, būtų kažkokie tai pavieniai stuksenimai, kažkokios tai žuvies, ešeriukų, čia yra lydekų. Nebuvo jokių kibimo. Tai va, taip parodo, ta prasme, kad iš esmės čia yra nesunurinkumų susiję reikalai. Tikrai galima važiuoti, bandyti, kažkada tai užsitaikysit, kaip sakant, žvejai, bandyti, bet kol kas dabar visiškai tylu. Prisimenant pernai metų žvejybas, tai buvo efektingos, pasigaudavo žuvis iki 3 kg, aš jau pradėjau nebeskaičiuoti, o nuo 3 iki 6-700, nuo 3-300 iki buvo 15 vienetų pernai žuvų. Va, kaip tik žadėtas interviu su Kupiškėno starkėnu vietiniu žvėju, jisai kaip tik galbūt pasidalins platesnėm įžvalgom, aš tai čia atvažiuoju keliom dienom. Tai va, dabar įžvalgos apie Kupiškį, na, pasidalinkė valdai, kas yra šiais metais. Gal įtakojo tasai dalykas, kad nebuvo ledo, ar nu, žuvis kažką persigalvojo, kažką visai neaktyvi, prisispaudus prie dugno, net echolote nerodo. Kai kas galvoja, kad jos nebėra. Jo, aš irgi tą sakiau. Na, bet jos tikrai yra, bet šie metai yra tokie. Ir tai šiaip galvoju, kad kitais metais turėtų padėtis pasitaisyti, turbūt gal bus ir žiemą, tikimės, ledo sulaukti. Tai va, ir tas atsitaisys viskas ir bus vėl, kaip buvo anksčiau. Kaip šauniai gaudėm tuos starkėnus didelius ir mažesnius. Na, buvo kibimas. Daugelį metų tikrai geras ir jokių problemų nebuvo. Čia o pirmi tokie metai ir šiaip čia visoje Lietuvoje tas pats, ne vien Kupiškio mariose. Kai kur daugiau, kai kur prašiau, nu, bet visi svoriai šiemet, kiek sugauta, yra iki 2 kg, vyrauja tik virš kilogramų ir tai reikia labai smarkiai padirbti, kad jį pagautum. Reikia atvažiuoti jau kokiom 3-4 dienom, kad užtaikyti tą kažkokį minimalų kibimą. Galima čia, pavyzdžiui, ir apsistot, va, namelį pas mus yra tokie žvejai. Greitai va čia per mėgo, iššoka į valtį ir plaukis, kai tik viskas vietoj, valtis vietoj. Nu, lauksim, aišku, tikimės, kad pakils dar rudenį. Mhm. Atšals dar gal vanduo, dabar 16 kažkur, tai galvojim, kad iki... Va, 16 dienų nerodo. Iki kokių 12, įdomu, kažkas gal įvyks, gal ir ne. Nu, nieks nežino, bet tikimės. Bet vis tiek tai... reikia važiuoti žvejo. Gerai, klausyk, Evaldai, neužlaikysiu, tada buvo iš tikrųjų įdomu išgirsti tos įspūdžius. Galbūt turėtum dar kažkur rekomendacijų šiemet žvejams, ar tarkim, ar... Dabar dar nebūtina važiuoti, bent jau iš manęs. Jeigu kas klaus mano įspūdį, tai aš galiu drąsiai pasakyti, kad va, vienas tarkiuką per 4 dienas 3 žvejai tokį pagavo kažkokį tai kem 9 comų ir viskas, ta prasme, kad... Jo, nėra, aišku, nėra to kibimo, nemeluos, tikrai nėra, visi žino, kad nėra ir kaip pasakyti. Bet, nu ką, ten prie kompo sėdėsi namie, geriau išvažiuoti, pažvejoti, gamtą pasigrožėti ir pagauti, aišku, šansų mažai, bet galima, prie kompo tikrai nepagauti. Tvarkoj. Tai va. Tai va, gerai. Atsisveikinam su visais. Pasimatysime greitų laikų, manau, ant Kauno Marių, o dabar perleidžiu atgal žodį Sauliui. Kaip ir spėjimas buvo toksai, arba labai bus gerai šiandien, arba labai blogai, tai... Nu, tai kaip jūs spėkite, kaip? Ar gerai, ar blogai dažniausiai būna? Aišku, kad visada būna viskas blogai ir kaltas tik ne žvejys, o visas kitos aplinkybės.
Nu, nieks nekimba. Vieną nukando mikromasalą lydekaitę, bet čia gal kokiu trečiu metimu. Tik kad plaukus ir nieko, visiškai mailiaus pilna rodo. Bet simbolių stambių nieko nematau, reiškia, taip prisispaudusi žuvis, kad nieks jos nedomina. Gal kažkokią tai taktiką reiks keisti truputėlį, nežinau, ar giliau paieškoti, nes dabar aš ieškau žuvies nuo 5 iki 10 metrų, bet giliau kažkaip tai, nu, nekyla dar kol kas rankos lysti į visiškai rudeninius reikalus, nes praplaukiu ten irgi nieko nerodo. Tai va taip labai keistai kol kas viskas vyksta. Ir jau turime nemažai valandų, pusė pirmos, pradėjome nuo 9, nes 9 po 9 šiek tiek baigėsi lietus. Ir vieną kibimą tik tais. Vieną vienintelį kibimą. Apsaugok ir apšviesk, nieko, dar turim laiko, nes visiškai oro subjūrimą rodo apie 16 valandą, kai jau... Dabar jau 10 pučia, jau praktiškai 10 metrų jaučiu, jau košia, bet dar pridės 16 valandą ir lietų, taip kad dabar grubiai pirma, dar turim 3 geras valandas kažką čia nuveikti, kažką pagauti. Nes kol kas neaišku, mikromasalų nenori, stambių nenori, spinnerbaitų nenori, nieko nenori jie kol kas šiandieną, tie plėšūnai. Taip, pagavom ten dar tų ešeriukų, bet su šitais ešeriukais, tai tiek to jau gal jau. Va čia dabar matau parodė vieną echoloto simbolį padoresnį, tai gal koks ešerys padoresnis, gal lydekaitį. Bandau pavienius medžioti, bandau suktis, žiūrėsiu. Rinksim kaip grybus po vieną. Stoju ant 7 metrų, mesim į 4. Opa! Jau va, pastambinau masalą ir mečiaus nesąmonės. Noriu dabar pagauti lydakas ešeriais šiandieną. Aišku, ir tikėtis čia ešerių, kai nuo 25 laipsnių iki 13 krenta ir 10 metrų per sekundę vėjas, tai čia visiškai reikėjo taip jau naiviam būti, tai pabandžiau iš ryto. Truputį pamėčiau, dabar bandau pagauti lydeką. Dabar vandens temperatūra, bent jau šiandien, kai gaudom, dabar susivėlė truputėlį. Prieš tai rodė 16,5, dabar 16, truputėlį sujaukė. Labai daug sulaukiu prašymų, kad parodyčiau per laidą Garmin vartotojams echolotų, kaip reikia elgtis su Active Captain programėlė. Pirma, į telefoną parsisiunčiame Active Captain programėlę. Antra, įsijungime echolotą, susirandame taipogi Active Captain programėlę. Tačiau prieš tai reikia nueiti į nustatymus, komunikacijos, belaidžiai renginiai, Wi-Fi tinklas, pasižiūrėti ar įjungtas. Nes būna va taip, reikia įjungti. Ši čia matote jūsų įrenginio pavadinimą. Taip manau šiuo atveju Garmin 8419, toks yra šito echoloto pavadinimas. Tada reikia susikurti būtinai slaptažodį. Aš jau esu susikūręs, tai gerai, keisti slaptažodį. Tarkim vienas, keičiam slaptažodį, tarkim vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Bus slaptažodis. Paspaudžiame baigti. Taip, susikūrėme slaptažodį, išeiname, tada su savo telefonu einame į Wi-Fi. Opa, atsiranda Garmin jūsų 8419 pasvardas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pasvardą reikia suvesti tokį, kokį susikūrėte echolote. Varnelė, pasijungia, viskas. Reiškia, telefonas susijungia su echolotu Wi-Fi'aus pagalba. Spaudžiame Active Captain programėlis. Viskas užsidegė žaliai. Jeigu bus ne žaliai, o pilkam fone, tai reiškia, nesusijungia. Tada sinchronizuoti su, viskas, susinchronizuota. Tada reiškia, galima parsisiųsti kažkokį žemėlapį. Spaudžiame atsisiųsti QuickDraw bendruomenę. Taip. Tai, tarkim, paspaudžiate ant QuickDraw bendruomenės, ką yra suplaukėję Garmin bendruomenės
nariai. Tai va, kur raudonai, tai čia yra viskas, ką yra suplaukėję Garmin bendruomenė. Čia aš jau kur žaliai, tai aš jau esu pats persisiuntęs, ten Kauno Marios, visa kita. Na, tarkim, kokį pavyzdėlį čia galime. Nu, pavyzdžiui, va, išpuolė man kaip tik Elektrėnų Marios. Paspaudžiam, pasižymime kontūrą, reiškia šitas kontūras ir bus siunčiamas, kurį ir pasižymėjote. Taip, atsiųsti. Reikia palaukti, kol atsiras žalias fonas, tada reiškia įvyko parsisiuntimas. Op, reiškia jau aš į savo telefoną parsisiunčiau Elektrėnų Marias. Ir dabar automatiškai jisai susisiekia per Wi-Fi su, dažniausiai automatiškai su echolotu, arba spaudžiame sinchronizuoti ir jisai sinchronizuojasi su echolotu ir, o, štai, parsisiunčiau Elektrėnų Marias su jais visais kalniukais, gilis kalniukai. Nu, jos labai mirga marga, labai kas žvejoja Elektrėnų Mariose žino, kad kiek ten yra kalniukų, gerų vietelių ir čia šitie tarpeliai dar nesuplaukėti, reiktų pasiplaukėti, išbaigti šitą žemėlapį, bet bendras vaizdas yra pakankamai neblogas ir belieka tik tais atsisėsti ir susiplaukėti su savo prietaisu ten, kur yra perspektyviausios jūsų atžvilgių vietos. Tai pakankamai yra tikrai ne per sudėtingiausias procesas. Dar gal iš pat pradžių turėjau ką paminėti, tai yra labai svarbu, kad į prietaisą dedasi kortelės. Nu, šito atžvilgiu yra dvi. Ir pavyzdžiui, jeigu vienoje laikote batimetriją, į kitą reikia dėti tuščią kortelę. Tai dėl viso pikto, jeigu du statosi, du lizdai yra kortelėm, išsimkite tą batimetrijos kortelę kažkokią, jeigu turite. Statykite tuščią kortelę SD. Mikro SD paprasčiausiai, va, primityvė. Mikro SD siūlau 30... Maksimum 32 GB šitą atsiminkite, nes didesnės kaip 32, ten 64 GB nenaudoja, neveiks. Echolotai kažkodėl jų nepriima iki 32 GB. Na, mažiausiai aš naudočiau 8, 16 arba 32. Įsistatote ir tada aparatas jūsų paprašys, pats echolotas, ar norite šitoje kortelėje sukurti FTK Active Captain atminties kortelė iš šitos kortelės. Paspausite taip, norite, ir tada klausia šį aparatas. Jeigu kursiu šitą atminties kortelę į Active Captain kortelę, tai visi duomenys bus ištrinti. Dėl to aš ir ką rekomenduoju, reikia dėti ją tuščią, nes jeigu bus kažkokia batimetrija, kažką bus susiplaukę, viskas išnyks. Taip, kad dedame tuščią kortelę, susikūrėme, patvirtiname, taip, noriu sukurti Active Captain kortelę, spaudžiame taip ir visada šita kortelė turi būti echolote. Jeigu tai yra vienas lizdas, tarkim, tai jūs žemėlapį galėsite atsipūsti tik tais į tą kortelę, ne į kažkokią kitą kortą, kur jau yra žemėlapį Navioniko, tarkim, Navionikso, arba jūsų suplaukite tik tais į tą konkrečią tuščią kortelę, kurią susikūrėte kaip Active Captain atminties kortelę. Be tos sukurtos kortelės negalėsite QuickDraw bendruomenės naudotis duomenimis ir jie įsikelinėti žemėlapius. Taip, kad ta kortelė yra privaloma ir jinai sukūrėma iš bent kokios SD kortelės. Tai tiek informacijos apie Active Captain programėlę. Tikrai šaunus dalykas. Na, matote, toks matomai metų laikas. Tikrai tokia jungtinė, sunki, galima taip net pasakyti, išvargta laida. Tikrai įdėta daug pastangų. Na, žuvim neįsakysi, kada joms skipti. Tačiau ir nekiba, tai irgi nereiškia, kad tai yra blogai. Tai yra nauja patirtis. Kodėl nekimba, irgi galvoje išlaikai, kad tada geriau nevažiuoti žvejoti. O šiaip tai reikia visada važiuoti žvejoti. Geras laikas gamtoje visada yra super, geriau negu sėdėti namuose. Na, šiandien tiek. Kaip visada, pasimatysime jau naujų laikų. Trečiadienį 22:00. Iki. Šiandien kimba laidą remia Katerių ir Valčių salonas Laivynas. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel.
Išmanusis sonaras Deeper Chirp Plus. Žvejybos ateitis prasideda dabar. deepersonar.com